šiandieną turėsime galimybę stebėti rungtynes tarp Klaipėdos Neptūno ir Pienininkų. Iš Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkų Ronaldo Sibutis, Algiras Žilionis bei komandos kapitonas Simas Galdikas. Su pražanga du taškus pelno Artur Sausiais. Aniga. Žaidimas vyksta dabar jau arčiau krepšio ir čia Martynas Varnas. Beveik 5 minutės ir viso labo 5 Klaipėdos Neptūno taškai, o čia Kosovo Albanas Šioši. Sustoti ir jo pagalba komandoje vis dar laukiama, čia puikiai. Reisa Šioši. Lietuvos krepšinio lygoje situacija kita, jis nėra pagrindinis žmogus, žaidė tik po kiek daugiau ne 13 minučių, o čia Brendonas Filcas. Trečią dieną Jerry Johnsonas aikštelėje jau sugrįžo. Čelionis po krepšių jam na, tarsi saldainis velykinis į rankas įrėdėjo šis kamuolys. 25 procentų tikslumas. 3 sekundės atakai. Simas Galdikas čia išsivadavo iš Lekūno gynybos. 2 taškai. Metamas kamuolys Tenikova Simui Galdikui. Tarp 3 žmonių kapitonas nepasimeta. Nepilnos 3 minutės trečiajame ketvirtyje jau sužaistas, o čia visiškai nėra gynybos. Pasvalio pieno žvaigždės sezone yra na, mažiausiai lankoma komanda. 2 taškai su pražanga. Kas kitas, jeigu ne Brendonas Filcas? Filcas. Dar žmogų dabar jau turėtų saugoti turbūt tų varžovai. Kadangi meta ką nori. 3 taškai su pražanga. Tikras karys. Lekūnas. Fiziškai tvirtesnis. Aišku, jis yra už Lauryną Bieliauską, Večeslavas Zobrovas. 2 taškai. Žilionis. Perdavimas Laimonui Kisieliui. 5 sekundės. Simas Galdikas arčiau krepšio. 2 taškai. Filcas. Matas Jūcikas. Ar bus pirmieji taškai? Būtent. Matas Jūcikas. Na, nebent, aišku, Matui Jūcikui pelnyti taškus. Bieliauskas. Nuo lentos 2 taškai, Laurynas Bieliauskas dabar turėjo minus 10 klaipėdiečiai, bet mačą Neptūnas baigė laimėdamas 19 taškų skirtumų.